Labas Tomai, labas Facebooko draugai, Facebooko sekėjai, kažkaip taip nelabai norisi sakyti, toks kaip sekėjas, bet šiandien bus įdomu, labai įdomiai, žinote, kad yra iš mokyklos klubas, yra daug visokių naujų projektų, apie daug ką sužinosite, rytoj turbūt pasirodys mano video, galėsite pabandyti sužinoti apie tos projektus, atėję pabandę, o labas, labas Aurima, Asta, super, jungiatės draugai, senai čia matėmės. Matysimės vis mažiau. O, aš bandau čia atsisės kažkaip taip, kad būtų taip gražiau, gal ne. Taip, ok. Klubiečiai irgi matau prisijungę. Super. Dabar filmuoju per dvi vietas. Super, gerai. Matot gerai. Ok. Gerai. Super. Taigi, šiek tiek intrigos turbūt, šiek tiek kažką tokio įdomesnio, bet visgi, kaip visada, Jevgenijus, manau, kaip visada, tam pačiam stiliui, kad visgi noris visada duoti kažkokio tai suvokimų, sprendimų, tų situacijų, kad tai būtų ne šiaip šou, ar humoristinis, ar dar kažkoks, ar visgi kažką tokio, kas supratus, suvokus, panaudojus, pagerintų mūsų gyvenimą. Tuo šiek tiek duodam pasijungti dar daugiau žmonių. Draugai, pasidalinkite, paspauskite laiką, pasidalinkite šią transliaciją, gal tai bus kažkam naudinga ir labai gerai. Jeigu taip yra, jeigu manote, kad pravers. Aha, gerai, tuoj. Man čia sako išjungti, įsivaizduot, kaip dabar technikos, nes aš dabar transliuoju ir iš mokyklos klubą, ir čia WhatsApp'as, ir Telegram'as, ir Skype'as, ir čatas, visko daug. Super. Ok. Ką jums papasakot? Draugai, ką jums papasakot? Parašykite man. Klubiečiai parašykite į čatą, Facebook'iečiai parašykite komentaruose. Ką papasakot? Jūs matote, kokias temos yra? Aš visas esnėms nepapasakosiu, kažkiek liks klubui. Norėsite pilnai išgirsti, ateikite klubą. Bet žinot, ko noriu pradėti, nuo ko? Kol jungitės, kol pasidalinat, kol palaikinat, kol pagalvojat, ką manęs paklausti. Labai įdomiai labai girdėjau, o šiandien tik apie tai, kad kas yra gyvas žmogus ir kas yra negyvas. Kaip būti gyvu? Kaip būti laimingu, kaip mylėti savę. Mes užduodam šitus klausimus dažnai savo. Ir aišku, jiems šitą klausimą yra daug atsakymų įvairių. Kuris geresnis, prastesnis, nu, nežinau, kas tai nuspręs, bet faktas toksai, kad turbūt tai, atsakai ir bandai panaudoti, tu tikrai geriau gyveni. Ir va toks rakursas. Duosiu jums tokį testą klausimą. Ne? Koks žmogus jums gyvas? Tas, kada guli, miega, nu, ar kapinėse, ar tas, kuris visą laiką juda, daro, rizikuoja, ar ten stresuoja, ar taip toliau. Ne, gyvas tas. O kas yra gyvas žmogus? Tas, kuris myli save ar nemyli? Myli. O kaip ta meilė pasireiškia? Meilė pasireiškia taip, kad jis daro, ką nori. Jis nebijo daryti, ką nori. Jis nebijo sakyti, ką nori. Jis nebijo pabandyti, ką nori. Tai yra, jis myli save. Kai myli kitus, nu, tai dažniausia ta meilė kitus, tai daryti, ką nori jie. Ir čia yra labai didelė problema. Jis tiesiog, aišku, susijęs su mūsų pirmu klausimu, norėti daug blogai. Nu, dažnai taip sako žmonės. Bet tai yra, nu, čia, žinot, galima daug labai tokių juokingų frazių, kad žmogus turi tris datas. Pirma, kada gimė, antra, kada mirė, ir trečia, kada palaidojo. Tai yra, kad žmogus viduje miršta anksčiau, negu miršta jo kūnas. Tai yra, jis nebenori nieko, bijo, stresuoja, nepasitikė, nieko nebando, nieko nesimokina ar nelabina. Tai yra, jis miršta. Ir vat, pasirodo viskas nesudėtinga. Jeigu tu myli save, tikrai save myli, tai tu nedrįsi nerealizuoti savo potencialo. Tu nedrįsi nedaryti, kas tau nepatinka. Nedarysi to niekada. Tu darysi tik tai, kas tau patinka, kas veža. Tu bendrausi su to, kas tau patinka. Tu nekentiesi santykius, kurie yra toksiški, blogi ir taip toliau. Nes tu gi save myli. Negerbi, neišdidus, ne diktatorius. Tiesiog tu myli save, nes sakai, nu aš negaliu. Čia labai didelis klausimas visiems jums.
Jeigu jūs valgot nesveiką maistą, tas, kuris tikrai duoda viršsvarį, tai ar mylite jūs save ar ne? Pas mus yra viskas ant galvos, nuo ko ant galvos. Sakau, nu aš negi atsisakysiu darbo maisto malonumo alkoholio, bet tu atrodai baisiai, gal reikėtų atsisakyti. Iš ko ašgi save myliu, bet pažiūrint į tave, jeigu tu sviri 150, tu nemyli savęs, tu nekenti save ir naikini. Ir kaip tai skaudu girdėti, kai sviri 150. Nu labai skaudu girdėti, bet tai ašgi sakau faktą. Ir įsivaizduot, kaip pas mus neadekvatus pasaulis, visiškai neadekvatus. Aišku, nes niekam nerūpi žmogus kaip asmenybė, kaip asmo. Visiems rūpi savo asmeniniai tikslai egoistiniai. Ir jis bando išnaudoti tą žmogų, nu, kaip instrumentą gauti tai, ką jis nori. Nu, bet kokį žmogų, nusispjauti, bet kokį. Daina iki absurdų, kai šeimos nariai išnaudoja vieną kitus, kai vaikai, tėvai verčia vaikus, nežinau, daryti, ką jie nori, mokintis, ką jie nori, eiti dirbti arba ištikėti arba apsiženyti už to, ką jie nori. Ir taip toliau. Tiesiog absurdas. Bet viskas yra numelės trūkumas savo. Čia labai plati tema, bet iš tikrųjų būtent meilė savo neleidžia užblokuoti savo vidinį tą energiją, motivaciją, tą potencialą ir tada tu pradėjai norėti daug. Bet kai aplinkoje žmonės nemyli savęs, bando atitikti tos standartus, visus tos, kas jiems primėtė visuomenė, jie sako, kad tu blogas, nes tu nori labai daug, tu gopšus, tu ten savanaudis, tu galvoji tik apie save, tau rūpi ten ir prasideda, jeigu pinigai, tai tos pinigai, jeigu karjera, tai karjera, jeigu koks socialinis statusas, tai socialinis, jeigu tu žvaigždė, tai tu tik tai žvaigždė galvoji, suprant, vis pradeda, bet tai yra nuo meilės trūkumo. Nes jeigu žmogus, kuris myli save, jisai negali taip susimelktis, kai jis žaloja save, nerealizuoja savęs. Keistas pasaulis. Kada jis toks tapo? O, jūs jau prisijungė, beveik 200. Taip, tokie klausimai nelabai susiję su tėmom. Nu, man aišku, patinka, visi klausimai man patinka, žinokit, aš... Nes aš, kai myliu save, aš noriu žinoti viską. Bet žinoti viską ne dėl to, kad žinoti, o tam, kad panaudoti. Okei. Okay. Jevgenija papasako, kok top 3 industrijos kryptis, kur perspektyviausia pradėti savo verslą veiklą. Mantas Rauba klausia. Matai, Mantai, šiek tiek galbūt, vat, čia yra vat, ta problema, ką tu užduodi. Aš dabar netaikau tau, bet taip, kaip nuskambėjo klausimas, aš nežinau tavo gyvenimo istorijos, ne, aš nežinau, ką tu darai. Manau, kad tikriausiai, jeigu tu čia ir mane žiūri, tai viskas ok. Nu, tu gyvenimo kelyje, bet pas tavęs viskas bus ok. Bet kaip taip užduoda kiti, tai yra kaip rasti nišą, kur kas geriausia perkama, tai yra jie neįmyli savęs. Nes jūs nepatemsite jokios perspektyvios industrijos nišos ar produkto, jeigu jūs nemylite, ką daro. Vat aš šiandien ofise buvom, vat 8 vakarą ofise buvom. Ir aš sakau, mes žaidžiam žaidimą visi, mes tobulinam laiškus, video, projektus, strategijas, mes žaidžiam. Mes nežiūrim rezultatą, mes kaifuojam nuo to, kad visą laiką, kiekvieną dieną šimtai dalykų nesigaunam. Mums nesigaunam, sakom, oho, dar padarysim geriau, kaifas. Tai va čia yra energija vidinė, nes tu darai tai, kas tau patinka. Problema, kai mes ieškome, nesvarbu, kas man patinka, man reikia pinigų, man reikia išgyventi, okei, okay, visiems reikia tarp kitų. Bet aš ieškosiu ten, ir va tai, jeigu aš rasiu tą industriją, nišą, produktą, va tada pavarysiu, nepavarysi, draugai. Nu nepavarysi, tu niekas nepavarė. Pavarė visi tie, kurie, ką žinau, nu aš pažįstu, nu šimtus verslininkų, kurie ir dideli, ir maži vairių. Jie, nu, vat, jie buvo idėja gera, ir jie darė. Ir niekas netikėjo, kad tai pavyks, nes jie darė, nes norėjo. Nes protų logika, nebuvo įmanoma padaryti, to nebuvo. Tai yra naujovė, nu pažiūrėkit, ką jūs naudojate, nu Uberis. CTB mūsų lietuviškas, koks kofeinas, taip toliau, nu kai darė iš čia, vat čia norėjo. Koks čia pelningiausias biznis? Čia ne geriausi nišos uždarbiai, ne geriausios. Marža ne geriausia čia. Geriausia marža Apple. Marža uždarbis. O jeigu sakyti klausimą, Manto, nu tik faktas, kad yra penkios pagrindinės, nu kas yra, jeigu perspektyviausios, okei, okay, perspektyviausia vėlgi toksai, kame uždarbyje, inovatoriškai ar ilgaamžiškai, kurį išsilaikys. Labai, nu, matot, platus klausimas labai. Visada yra pagrindinis dalykas, kur visi pinigai, nu tai kas yra, tai yra bankinė sistema, tai yra medicina,
Tai yra maistas, tai yra nafta, elektra, ryšys, mobilus. Suprantat? Nu, viskas. Medicina. Nu, va šitos, va šios nišos, penkios šešios. Dabar, jeigu žiūrėti į tas inovacijas, kas vyksta, nu, mes matome dirbtinis intelektas, genetika, naujausios technologijos, saulės, visos tos energijos šaltiniai, kad būtų kuo mažiau kainuotų, nemokamai kainuotų ir toliau. Veržiasi į kosmosą, bet manau, kad čia tokie sąlyginai žaidimai vyksta. Nu, va šitie dalykai, nu, aš tai vadinu paprastai. Mes visada evoliucionavom į, kad žmogus nieko nedarytų, bet viską turėtų. Tai, aišku, būna dažnai ne per technologinį, o per psichologinį dalyką. Tai yra įtaka, tai manipuliacijos, tai politika, tai karai, tai taip, nu, visok tai yra. Priversdavo, nu kas eis kariauti prieš kitą tautą, nu kaip žudyti tokį patį brolį kaip aš, nu, vaikus kitos mamos, nu taigi absurdas, reiškia, tai yra psichinė čia, kad aš sutikčiau žudyti. Tai vat yra, jo, vat toksai, bet iš tikrųjų pagalvokit tokį dalyką. Per paskutinius 100 metų našumas mūsų darbo, nu, našumas 40 kartų išaugo. Reiškia, logiškai. Nu, mes galim dirbti 2 valandas į savaitę tam, kad gaut tą patį rezultatą kaip prieš 100 metų. Bet mes dirbam tiek pat. Kur problema? A, va čia ir slypi visas gudrybės, kurias daro valstybės. Infliacijos, devalvacijos, pinigai, sienos, NATO ir taip toliau. Nu, dar gal jūs dar tikite, kad valstybė rūpinasi jūsų pensija, gal? Gal taip, jums, jeigu taip kažkas pasakysiu, jūs sakykite. Užduokit klausimus paprastus, kuriuos turbūt neatsakys, nes nežinos. Aš kur valstybė gauna pinigus? O mokesčių mokėtojai, kas moka mokesčius? Mes. Tai kas rūpinasi pensija? O dar, kiek aš sumoku mokesčių ir kiek lieka pensijai, kas pavogė per tą laiką? Prana, tai va čia ir yra sistema, kurią reikia suprasti ir suvokti. Griauti nepavyks. Niekam dar nepavyko. Revoliucija, karas. Reikia realizuoti savo potencialą. Esant čia, kur esi. Todėl man tai ir visi kiti, ieškokite, kas jūs veža, o neieškokite, kas pelninga ar naudinga. Bus tada, jūs tada, ne faktas, kad pavyks tada. Ne faktas. Nes energijos yra, labai norisi daryti, ir ne faktas, kad pavyks. O jeigu dar ieško tai, kas nepatinka, bet, nu, ten labai gera niša, čia populiaru, čia perspektyva, o nepatemsi. Nu, tiesiog statistika. Domantas Švažas papasakojo apie vėdų kultūrą, kas parašė būtent ją. Nu, tai vėdų kultūra gal nerašė niekas, turbūt, jeigu taip, tai yra indiška Bhagavad Gita, yra vėdos, yra, nu, čia vėlgi, čia plati labai tema. Labai plati tema. Čia reikia gilintis, kas yra Arijai, kas yra Tartarija, kas yra aplamai Indija, kas iš ko kilo ir ten visi tempia ant savęs paklodę. Nu, kaip visi religijos, nu, kaip ir politinės partijos, man tokios pačios. Kai žmogus religingas, tai yra, jis jam religija yra, tai jam kaip jis kaip patriotas. Nu, tiesiog, va čia taip ir čia geriausia, visi kiti. Todėl, nežinau, kontekstas labai klausimo toks. Aš Bhagavad Gita, aišku, skaitęs ir žinau, kas yra, ar tų milijonų dievų ir taip toliau, bet aš manau, kad čia klausimas ne apie indų. Tikriausia apie, nu, sakykime, slavų vėdas, ar kaip čia pasakyti, ne, nu, kad žinau, parašė, kas parašė, Dievas nusileidęs. Nu, tai yra labai daug, daug temų tam, labai daug temų yra. Ir yra labai daugiau klausimų negu atsakymų. Nes, nu, logiškai mąstant, jeigu naudoti Darvino teoriją evoliucijos arba šiaip evoliucijos teoriją, tai niekas tų Biblijų vėdų negalėjo parašyti, nes mes iš beždžionės išsivystėme. Tai, nu, visiškas absurdas, kas galėjo parašyti. Tuo pačiu, kodėl viskas panašu, parašyta panašiu laiku? Jeigu jūs atkreipsite dėmesį, kad pastatyti pastatai visos žemės mastu, vienodo dizaino, vienodos architektūros. Visi centrai pasaulyje, miestų centrai, didmiesčiai centrai, visur, iki Egipto, Afrikos, ten Zimbabvės, kur nori. Tai jeigu centrai, ta pati architektūra. Tai toks vaizdas, kad atvažiavo brigada statybininkų iš Marso ir pastatė tuos centrus ir išskrido. Ir ten civilizacijos vystėsi. Taip pat yra su religinėm knygom, kurios aš vadinu instrukcijos, kaip čia gyventi. Jos parašytos maždaug vienu laiku. Vienu laiku maždaug. Tai dabar kažkas nusileido ir parašė Bibliją, Torą, Koraną, Vedas, Bhagavad Gita ir taip toliau, taip toliau.
Nu, daug klausimų, daug. Taip. Taip. Mindaugas užduoda tokį klausimą, kas jums yra savivertė? Nu, lietuvių kalba labai nuostabi tom, kad viską galima, nežinau, žodžius visus galima, sakinius, save vertini. Jeigu mane vertintų kiti, tai būtų ne savivertė, o svetimė vertė. Tai savivertė, kaip aš save vertinu, ant kiek balų, ant kiek procentų, ne, ir taip toliau. Kokią, sakykime, nuomonę aš turiu apie save? Lauryna klausė, ką manote apie filmą Secret? Traukos dėsnis dar kitaip vadina. Nu, Džo Vitalė yra jį parašęs, su juo susirašinėjau po jo penktos knygos Pabudimas, nes visiškai atitiko mano gyvenimo atradimus, tą, ką jis parašė knygoje Pabudimas. Tai yra penkta, yra Secret, yra raktas, yra jokių ribų ir paskui Pabudimas. Ar ketvirta, nu, kažkas tokio. Ten visiškai atitiko mano, kad yra gyvenime kažkoks mūsų, sakykime, ten karma, ne karma, nepatinka tas žodis, nes toksai patogus labai dekadoniui, tinginiui, toks, o, nu, pas mane tokia karma, galiu nieko nedaryti. Bet turime, kad mes turime čia tokią savo tam tikrą misiją, aš vadinu, dieviškas planas, dieviškas kelias, va toks autostrada. Ir jeigu mes ją einam, pas mus viskas, o. Sveikata, energija, pinigai, viskas yra gerai. Einam, jeigu mes einam. Ir jeigu mes einam toli jo, nu toli, tai pas mus viskas susidėlioja. Kiekvienam savo greitis, kiekvienam. Bet jeigu mes išklystam, su mumis pradeda atsitikti problemos, kurios bando mus grąžinti į mūsų kelią. Jūs visi patyrėte tai gyvenime. Visi. Ir vat aš tą analizavau, kaip jį ir pas mane, vat, savigdus ABC, aš mokinu, kaip tai sukoreguoti ir kaip išlikti savam kelyje. Aš mokinu to. Ir vat todėl pas mane sekasi man taip visur. Nes aš kelyje savo. O nesisegu jums, tai jūs ne savo kelyje. Ir va tokia kaip man tas uždavė klausimą, kas yra perspektyva, aš suprantu iš bendro išprusimo, bet jeigu žmogus klausia, reikia rasti nišą, produktą, tai jis sako, aš išlįsiu iš kelio ir ten bandysiu. Neįmanoma, turi ieškoti čia kelią, va čia. Ir tai yra dar, oho, kiek čia gylių yra ieškoti, ašgi netradau 100% savęs. Todėl Secret filmas, tas rašytojas Joe Vitale, kuris parašė šitą knygą, norėjo ją sudeginti. Jis sako, jinai pakenkė žmonėms. Vat Laurino atsakymas. O norit iš tikrųjų žinot, kodėl? O vat perskaitykite visas knygas. Jūs ieškot gi lengvo kelio, ne dabar. Iškart gaut pas mane atsakymą. Ar jūs padarykite savo asmeninį išvadą? Aš nerekomenduoju ją skaityti. Nu, Mindaugas klausia, kad kaip nustoti save naikinti sąmoningai. Sakymas paprastas. Kol tai teiks malonumo ir gyvenimo prasme, tol tas naikinimas savęs, vengimas, tas, kaip jis vadinasi, savigrauža, gailisi, sau jis bus, nes jis yra vertė. O į tą blogą gyvenimą neradai dar kaip pakeisti geresnį. Todėl gaunasi, turiu, ką turiu, nepatinka, bet turiu. O ką noriu turėti? Negaliu sukurti. Todėl va, čia yra ta tokia gumytė, kur traukia pastoviai tenai atgal, į tą tokį kaip pripratau gyventi ir labai sunku ištrūkti. Veikia geriausia tokia strategija. Labai geras pavyzdys yra su kaip norit atsikratyti kilogramų, jo, kažkiek tai. Tai nereikia statyti savo tikslą minus 10 kilogramų, reikia statyti minus 200 gramų kas savaitę. Tai vat mindaugų taip pat, kaip nustoti naikinti save. Vieną valandą nesinaikink, nekeik savęs, nesigailėk. Aš kaip pavyzdį sakau ten, nesiskųsti, vieną, negali pusę, negali 10 minučių. Va taip pabiškit tai, aš tai padariau. Valandą pragyvenau su pozityviai, gerom mintim, kūrybiška, 2, 3 savaitės, dieną, mėnesį, gal paskui visą gyvenimą likusi. Viskas mūsų rankose, aš gi mokinu tų metodikų. Audrius Norkus rašo, dėl ko geros širdies žmonės viską praranda. Nu, matot, labai toks keistas apibūdinimas, kas yra geras žmogus. Audriui geras žmogus, nu pažiūrėkit, yra man geras žmogus Ilonas Maskas, Steve Jobsas, bet pažiūrėkit tiem niekšai, išnaudotojai, kam tik reikia daug visko ir taip toliau. Ir konfliktas, ne, kas yra geras žmogus? Kas yra geras žmogus? Tai va, jeigu mes susitarsim, koks yra tas geras žmogus, tai yra kas? Neužmušęs žmogaus, šuns, gyvūno, katės, pelės,
musės. Tai užmušė, vaikščiojo, primindė. Nu kas yra gero? Nu, dzenbudizme, ne, eina šloja per save, per tą kelią, kad nedaug dievė kažkoks vabaliukas, neužmintęs gal tas vabaliukas, praeitame gyvenime buvo jo mama. Kitur negalima nieko žudyti, valgyti kryžius ir žolės. Audriu, tu tik pats savo atsaky, kas yra geras žmogus. Nes čia yra, vat, geras žmogus, sėdžiu, nieko nedarau, nekuriu, savęs nemyliu ir man nesiseka, išmeti iš darbo. Tai tu neniši naudos jokios. Ir tu galvos, aha, matai, manęs nemyli, ir visiems reikia naudos iš manęs, visiems reikia kažko iš manęs. Taip. O ko mes čia atėjom? Nu, tu atparašykit man, ko mes čia atėjom, o ką mes čia atėjom? Nerašykite džiaugtis gyvenimu, čia eikite tada gongais mušti, ar ten, nežinau, būgnais. Nu, rimtai. Ar jūs panašu, kad čia džiaugtis įmanoma? Kad džiaugtis ir gyventi ir gauti, ką nori iš gyvenimo, pasirūpint savo šeimą, valgyti skanų maistą, turėti puikų kūną, turėti gražius namus, reikia labai daug padaryti dėl kitų žmonių. Kitų žmonių. O žmogus galvoja, jeigu aš nieko nedarysiu, aš būsiu geras. Ašgi nieko blogo nedarau, kodėl man nesiseka. Todėl, kad tai seima mičiukas. Nes mama taip augino, tu geras, aš tave myliu, vajam blinelį, vajam ledus. Ir jis sako, o, man reikia būti gerų. O jeigu auklėtų tėtis, normalus tėtis, jis auklėtų lyderį, kovotoją, karį, kuris sako, aš nueinu ir paimu, ką noriu, o nelaukiu, kada man duos. Nu, paimu tai ne prievarta. Nu, yra kiti, kas prievarta mokina. Apiplėšti, apvokti, apgauti, taip toliau. Bet iš esmės paimu, kaip paimti? Noriu Ferrario. Kaip paimti? 300 tūkstančių dolerių. Ok, kaip jos kur užsidirbti? Nu, pavokti, pasiskolinti, paim kreditą ir užsidirbti. Nu, variantų, ne visokių. Bet imam užsidirbti, kaip užsidirbti, verslas, karjera, nu, įvairius dalykai, bet ką pasirinkti. Todėl aš nesuprantu to savokos geras žmogus. Vat nesuprantu. Man ko daugiau neša žmonėms naudos, ko daugiau padaro kitų žmonių laimingais, ko daugiau žmonėms duoda to, ko jie nori, tu jis geresnis žmogus. Vat man tai paudariau norkau, man yra vat taip. Vat čia vat klausimas man gyvau užduotas. Ir aš sakau, man tai. Nepropaguoju, kad tai vienintelė tiesa, bet man yra vat taip. Viskas kita man neblogas, neblogas žmogus, ne, bet tingus, nepasiteikia savim, nemyli savęs, nerealizuotas, trūksta žinių. Yra įvairių kriterijų. Bet jokių būdų jis negeras. Jokių būdų. Nu kaip geras. Man... Nekaip negaliu savai, nu, atitikinti, paimti tokį rakursą, kad, nu, gal vat geras. Nu, koks tai kunigėlis ten bažnyčiai, nu, jį tikrai nieko neturi. Arba Dalai Lama, ne, nu, turi miliardinį fondą, skraido su nuosavu lėktuvu, viskas pas jį gerai, nes negali didelis žmogus, kuris neša naudą miliardam, visigi žino, kas yra Dalai Lama, neturėti finansų ar tada kažko. Nu, negali. Tokia visa ta. Todėl nori turėti, nešk naudą, neši naudą, turėsi. Ir tai yra logiškai. Ir aš darydavau tos įskaičiavimus analizę, atina žmogus ir sako, va, man nesiseka, sakau, kiek tų žmonių padara laimingų, klientų, ten, draugų, nežinau, bet ko, nu, 5 į mėnesį, nu, uždirbiu 300 eurų, tai. Atina kitas, sako, pas mane ten 1000 klientų kas mėnesį kanos perka, ten, nežinau, parduotuviai, bare, restorane, sakau, tu ten uždirbi 15 tūkstančių, tai jo. Bet pasaulis labai paprastas. Nežinau, kas su mumis pasidarė, kur mus įdėgė tai komunizmo laikais, socializmo laikais, tom visom propagandom, Karlas Marsas, dar kažkas, kas užpudrino smegenis, kad mums šiaip, kad mes faini, ar mes turim diplomą, mums turėtų duoti už tai, kad mes tiesiog, nu ašgi žmogus sako, ką, nu aš girdėjusi žmonių, sako, nu ašgi žmogus, tai ką aš negaliu gerai gyventi, gali, tai bet tau nieko nedarant, tai vat visi ir svajoja apie komunizmą, tu nieko nedarai, bet tu viską turi. Nu, suprant, koks tai nerealu. O kaip žmonėm tokiu sugalvoja, kaip tikėjo, atėjini pratuvę, rinkėsi, ką nori. A tai kas ten padarys, kas dirbs, kas vergai iš Afrikos, kas? Ne, o reikia o tokiu rakursu sumastyti. Taip, ok. Tiesiog Tadas nepatenkintas, kad nesilaikau tiemų. Tadai, pas mus tokia taisyklė, kad aš atsakinėjau pirmiausiai gyvus klausimus. Nes visgi pirmumas žmonėms, aš atsidėkoju jiems, kad jie yra čia, parašo man komentarą, padaro kažką dėl manęs ir aš jiems atsidėkoju pirmiausia. Po to, jeigu nėra klausimų, aš einu prie tiems.
Nes čia mano namai, čia mano Facebookas, mano teisėjas. Taip. Domantas Švažas, tai čia dabar, nu, kiek gal broliai. Ne, man neteko gervės metodą. Gal aš žinau, nu dažniausiai aš viską žinau, nes teko praeit, bet vat, kaip gervės, ne, nežinau. Taip. Nu va, rašot, būti laimingu, Laimutė jau parašė. Laimutė, kaip sekasi būti laiminga? Ar netrukdo finansai, uždarbis, realizacija, kiti žmonės? Ar nesinori nuvažiuoti į Paryžių kiekvieną mėnesį, pavalgyti pietų Jules Verne restorane ir taip toliau? Tai jaugi būtų laimingesnė, bet tam reikia daug padaryti. Va čia klausimas, ne? Parašiau. Atėjome savęs realizuoti, realizuoti savo potencialą, pasiekti kūno ir dvasios harmoniją ir tai perteikti tai į savo aplinką. Neblogai, jo, labai svarbu. Vidinis pasaulis, išorinis pasaulis. Nu, yra trys pasauliai. Yra mano vidinis, aš kaip pasaulis ir tai, kas mane supa. Nu, trejybė, žinot, religinė, tai visi dalykai, nu, ten gerai veikia viskas. Mama, tėtis, ten šventa dvasia, nu, ten vaikas. Nu, bet iš tikrųjų yra vidinis pasaulis, toliau esu aš, o aš kaip, jo, aš. Ir yra va, tas išorinis. Nu, jo, čia, tai greičiausiai, kai subalansuotas, tarp kitko, vat, kur aš, jūs matysite paskui mano video, vat, aš ten parodysiu ir rodysiu jums, kad ta strategija, kurią aš praėjau, emocinis intelektas, savyugda, santykiai ir paskui ten verslas karjera, ten viskas, tai yra, nu, vienintelis kelias iš tikrųjų į tą, vat, balansą. Be balanso nieko, nieko nebus, tik problemus. Taip, ok. Čia apie kiną turbūt raukos dėsnį rašo turbūt. Tikriausia, tai labai gerai parašė Daiva, jo, Laurinas rašė. Tai jeigu jūs apie Vesikret, tai labai gerai. Geras filmas, bet nėra metodologijos kaip save keis. Būtent, ten sako svajok, vizualizuok ir viskas bus. Ar tikrai? Gal reikia daryti, ir man labai keista, kai žmonės paėmė ir pritraukė, pažiūrė kokį nors ten Elono Maską, Steve Jobs, ar kur sako, pas mane buvo vizija, tarata, ir vat jisai milijardierius. O, bet jie nemato to kelio, kur 15 metų jis kiekvieną dieną po 12 valandų dirba, vat šito kažkodėl nenori matyti, vat nemato. Bet sako, va, reikia tikslus statyti, reikia rašyti, reikia vizualizuoti, bet jeigu tu nedarysi, taigi yra balansas. Vat ką rašė Vilma, man tada, kūno ir dvasios balansas, tai vat dvasia nori labai daug. Ir dabar reikia kūnų subalansuoti, labai daug daryti. Mokintis, lavinti, keisti, rizikuoti. Nu, at kada gyvas, kada rizikuoja, kada stresas, tu gyvas. Ok, nu jūs labai aktyvus tokie pasilgot manęs. Taip, Jeva klausia, ką žmogui, kai jo manipuliuojama, kaip iš to ištrūkti. Nu, pasiūsti tos žmonės, kurie manipuliuoja. Sudėtingas klausimas, Laura, kaip elgtis žmogumi, kuris nieko nežino, nenori nieko daryti ir namie. Nu, palikti jį ar padėti jam. Nu, kaip padėti tam, kuris nenori padėti savo. Niekaip. Dabar vėlgi, jeigu tu jūsų artimas žmogus, nu ką sakyti, tai šykti taip toliau. Nu, ieškokit kažkaip, bet nu, problema. Čia nesakysiu vieningai, nes aš ne toks kvailas, kad pasakyti, jo, pasiūskit, aš taip kartais pasakau. Bet, nu, kartais reikia padėti, pakentėti. Bet šiaip jūs negalite padaryti kitą žmogų laimingą. Tai neįmanoma. Draugai, tai neįmanoma ir dar kartas neįmanoma. Ir jūs nepadarysite kitą jokį žmogų laimingų. Bet jūs galite jį išmokinti tokiu po truputų katar. Tai jeigu žmogus nori mokintis, jūs pasakot, jis daro, jūs patirtis masto, duodat knygą, jis perskaito. Ok, ne, nu ką jūs galite padaryti? Kam jūs padedat tam, kuris nenori nieko daryti, kai jūsų laukia kiti žmonės, kurie nori jūsų pagalbos? Nori. Suvaizduojat, nori. Taip, ok. Nu, tadas tokį įdomų, jo, ten, tarkim, tėvo sūnus serga, jis apiplėšė banką, kad brangiai operaciją apmokėti. Ir dar jis blogas ar geras? Nežinau. Įdomiai, ne? Nu, tai yra tokių daug dalykų, įvairių tokių, ne? Tarkim, ar tu išgelbi vieną, bet pakenki tūkstančių.
Nežinau, aš tokius klausimus savo uždavinėjau. Nežinau, kodėl aš uždavinėjau, nes aš niekada nestovėjau prieš tokį gyvybės mirties, kažką nežinau, nužudyti ar nežudyti. Aš niekada nestovėjau, bet kažkodėl tai aš mąsčiau apie tai. Ir aš mąsčiau, kas būtų, jeigu būtų. Ir išgelbėčiau, nužudyčiau vieną, kad išgelbėt milijoną ar taip toliau, jo pavyzdžiui. Visgi aš manau, kad aš turiu tos jėgos pasiekti, žinot kaip. Yra nusažiningai labai sudėtinga. Bet visgi dėl to didesnio gėrio. Dėl didesnio gėrio. Nes visi svarbesni už vieną. Nu, yra paprasčiausia. Nu, įsivaizduokite, jūs turite, jūs direktorius didžiulios gamyklos. Ir ten dirba, pavyzdžiui, nu, gamyklos gal, dar yra tokios kompanijos, kur dirba 200 tūkstančių žmonių. Pavyzdžiui, Walmart'e dirba 1 200 000. Ar 2 milijonai dirba. Įsivaizduokite, kurie gauna atlyginimą. Ir jūs esate atsakingas vadovas, savininkas, nesvarbu. Ir pas jūs dirba 2 milijonai žmonių, darbuotojų. Gauna atlyginimą, moka kreditus, veda vaikus į darželius, mokyklas, valgo, maitinasi ir taip toliau. Ir jeigu jūs bankrutuosite, visi šie žmonės nukentės. Taip, jie ras gal darbą, bet toks skaičius žmonių, nu, taip greit neras, ir jeigu kažkas neras pusmetį ir metus, kažką išmes iš namų, kažkas išbankrutuos, ten praras, nu, daug visko. Nu, nenumirs, aišku, man dabar reikingi tie žmonės, pagalvojus, tai ne maras, ne badas, ne karas, nu, pavalgysi prastesnį maistą, pagyvensi paprastiniam bute, nu, pavažinėsi troleibusu, nu, ir ką. Bet, nu, žmogui jau didelis stresas, jau senas modelis telefono, ten ir taip toliau. Ok. Ir dabar ką daryti tam savininkui tos didelios kompanijos, Walmart, tai čia toks supermarketų tinklas, jeigu mato, kad krizė, ir reikia uždaryti, ir dabar jis gali atleisti 200 tūkstančių. Pavyzdžiui, o tu 1 800 000 lygs ir gyvens, o 200 tūkstančių bus nepatenkinti. Arba nedaryti nieko, didelė tikimybė, kad viskas bankrutuos. Kaip jūs turėtų pasielgti? Ir kaip matot, aš realią situaciją jums rodu, sakot, nu taip, reikės atleisti 200 tūkstančių, nes užtat visi kiti išgyvens. Tai dabar geras blogas. Tiem, kurios atleido blogas, o tiem, kurios išlaikė geras. Ar yra gėris ir blogis? Yra va tas globalus visuotinis. Sveikas žmogus, tai gerai ar blogai? Gerai. Ja? Laimingas žmogus gerai ar blogai. Nu, suprantat, ne? Nu, šeima yra gerai ar blogai, verslas blogai ar gerai, turėti pinigų ar neturėti pinigų, suprantat, tai yra tokie paprasti dalykai. Vat jūs per juos matokite, kai kyla tokie egzistenciniai klausimai. Vat ką daryti, kas yra gėris, kas yra blogis, globaliai, globaliai. Gerai. Ok. Antras klausimas. Tai pirmą supratot atsakymą mano, ne? Aš jau baigsiu 6 minučių. Taip. Nu, kiek spėjau, tiek spėjau. Kas norite, teikite mano klubą ir aš tęsiu. O čia dabar aš jūs pabaigsiu. Aš jums atiduosiu 40 minučių. Nemokamai, dovanų, nes jūs myliu. Bet jeigu norit gilesnios informacijos, kur aš tikrai pasakoju viską atvirai, bet ne viešai, yra iš mokyklos klubas. Spauskite čia, apačioj įdėkit komandą nuorodą, raz, dva ir jūs ten. Iš bet kurio pasaulio taško ir taip toliau. Tai. Man kažkaip šiandien užsimašiu komentarą į viršų. Ok. Jo, vat įdėjo, kad tikau, tada į antrą klausimą atsakinėsiu, palaukit, pažiūriu, kokie čia yra, gal kokių nors įdomesnį. Ok. Mokymai turi būti nemokami. Turbūt girdėjote ir manot, ne? Bet ant kiek įdomiai, ant kiek daug yra sakymų šitą klausimą. Bet reikia paimti dvi pozicijas. Kodėl žmogus pradeda galvoti, kad mokymai turi būti nemokami? Kodėl? Eina, nenori būti Freudu, kad viskas išvaikys ir taip toliau. Bet labai dažnai būna taip, kad iš tikrųjų tėvai nemokina vaiko balanso pusiausvyros dėsnio. Tai yra, kad viskas, ką tu būsi padarysi, turės pasekmę. Viską, ką tu nori gauti, tu gali gauti, bet tau reikės dėl to kažką padaryti. Jie sako, tu mažas, va tau dviratis, va tau tas, va tau anas, ir tu jis galvoja, kaip fainai, man reikia būti fainu, man reikia manipuliuoti tėvais, man reikia būti kažkokiu, kaip jie nori, tada aš gausiu, ką aš noriu. Ir paskui, kai jis išaugęs, bando būti tokiu, apsimesti, jis bando laikyti, mokintis universitete, nes jeigu jis turės tą diplomą, tada tikriausiai jis nueis į darbovietę ir jį parodys diplomą, tada automatiškai, nes jis toks fainas, jis turi aukštąjį, jis apsirengs kostimas, susidės šlypsą ir jis nuės ir tikėsis gal darbą. Ir kai negaus, bus šokio. Kaip čia dabar suprasti? Durniai, idiotai, taip ir žinojo visi svoločiai. Jis nuės, jam pasiūlys atlyginimus, kaip tokį mažą, aš noriu didelį. Tu ten svoločius vadovas važinėjai, kaip ten
su Mercedesu, o aš čia turėtų daugiau man mokėti. Tu kad pas jį auklėjimas toks, pas jį tokie lūkesčiai, tokios vertybės, jis taip suformuotas. Ir ta forma, jo gyvenimo požiūris, o tas, kas mato, ką jis supranta, jis toliau pritaiko visur. Jis supažįsta su moterim, irgi nori kino, gėlių ir kailinių, jis sako, barakūda, nes mamagi viską darė nemokamai. Triusikus kalbė, maitino. Jeigu jis eina kažkur tai darbą ir reikalauja dirbti, jis be 5 minučių 6 jis jau nebedirba, senai jis laukia, jau susidėjęs viską. O jeigu po 6 palikti paprašysi 10 minučių po darbo, jis nieko savo, tu man už tai nemoki. Pranat, tai yra tiesiog toks auklėjimas, jis jokingas, jis kvailas, bet jisai statistinis. Ir iš to kyla, kad tu nori nemokamų dalykų, nes tada tu galvoji, kad tave myli. Mokytis tas žmogus, kuris keičia tavo gyvenimą. Keičia, konkrečiai keičia. Niekas nekeičia gyvenimo taip, kaip mokytojas. Problemos gyvenime, sugedusi mašina arba ten dar kažkas, keičia bet per kažkokius tam tikrus dalykus. O čia tu gauni tiesioginį kontaktą su žmogumi, kurio žinios, kurio įtaka keičia tave. Ir tu labai to nori, tu labai tą vertini. Bet tau norisi taip suformuota, kad jis būtų geras žmogus, jis tave mylėtų. Ir jeigu jis geras ir tave mylėtų, kaip mama, tu nori, kad jis tau viską duotų nemokamai. Jeigu jis nori už tai pinigų, jis yra toks pat šiknis kaip darbdavys, ten, nežinau, prezidentas, visi tie kiti blogi žmonės, kurie neduoda tau nieko nemokamai. Už nieko nemokamai. Ir tu ir tada suformuotas toks dalykas, kad to mokami, blogi mokami. Kita pozicija, kodėl negali būti geri mokymai, gilus mokymai, transformaciniai mokymai nemokami, todėl kad, dabar įdėmiai klausykit, labai bus skaudu tiem, kurie dar kas netyčia čia užėjo pas mane į kanalą, į Facebooką, žiūri mane, kuri dar vis tikisi, kad jie geri žmonės ir kai geras žmogus, tai jis turėtų gerai gyventi. Nieko nedaro. Žiūrėkite, kas yra. Pinigai yra filtras. Jūsų asmenybė patikrinti. Šiame suknistame pasaulyje. Aš nemanau, kad taip turėtų būti, bet taip yra. Ir ačiū Dievui, nes aš kol kas geresnio modelio nesugalvočiau. Aš negaliu sugalvoti, aš galvoju pastoviai. O dabar aš kuriu tą projektą, jūs norėsite, sužinosite, prisijungsite. Bus video ir Facebook, ir YouTube. Užpildykite, įveskite savo elektroninį paštą, jūs gausite info, praeikite, jeigu prisijungsite, pamatysite. Aš darau dabar tą. Aš darau kuriu įmonę, kurie jūs galėsite dirbti kiek norite, iš kur norite. Tik nuo jūsų priklausys rezultatas ir nebus jokių lubų jums. Nebus lubų, kai dabar pas jūsų darbovietės yra lubos. Finansinis, piniginės. Jūs galėsite, bet reikės daryti. Taip tai visiškai nauja, neįprasta, ką. O kiek jūs darėt naujo ir neįprasta? Daug ką dar darėt. A jeigu nenorit keistis, tada viskas aišku. Taigi, pinigai, daug kas, ir statusas, ir visokie dalykai yra filtras, bet mes kalbame pinigus. Pinigai yra filtras jūsų asmenybė pamatoti. Jeigu jūs brangu mokymu 100 eurų, jūsgi neuždirbo 100 tūkstančių mėnesį, nes jums būtų nebrangu. Va taip matas jūsų asmenybė. Nemalonu girdėti, ne? Kam per brangu atėti pas mane mokintis už 1000, už 2000. Nemalonu girdėti. Lenda ir pradeda kalbėti čia visokie tarakonai, kad man dar nelaikas, nesvarbu, aš čia pats, tai čia per brangu, o aš ten kažkur, bet čia tik tai tarakonai. A jeigu dabar nemokamai būtų? Kiek iš jūsų ateitų pas mane mokintis visus mano testinius mokymus? Kiek? Tai būtų, aš nemokamai visus leidžiu. 99 procentų. Reiškia, iš tikrųjų jūs norit, bet nenorit augti kaip asmenybė. O kaip augti kaip asmenybė? Pradėti gyventi kitam lygiai. Ir mokymai vienas iš žingsnių, kaip pradėti kelti savo asmenybės mastelį. Tai yra pirkti tai, kas tau per brangu čia dabar esam. O čia. Bet ten, kai tu pakilsi, dėka mokymų ir žinių, karjeros, socialinio statuso, kariuomeniai, kaip augai, majoras, generolas, taip toliau, suprantat, taigi visur tai veikia. Bet aš kalbu apie žinias tiesiogiai. Jūs pakilsit, išmoksit, daugiau užsidirbsit, sakysit, o, noriu dar. Ir va čia yra laiptukai, ir aš taip pat ieško vis brangesnių mokymų, vis brangesnių dalykų, daiktų ten, visko, nes tai yra kitas žmogaus gyvenimo lygis. Todėl negali būti geri mokymai, kurie keičia jūsų gyvenimus pigus. Tai yra neįmanoma. Taip pat tai yra puikus filtras. Jeigu, kaip sakant, neturi pinigų tam, reiškia, tie mokymai ne tau.
Bet dabar čia kažkas pasakė, ne, čia žmogaus sprendimas. Ir jeigu jis įsiverčia ir pasistengia padaryti, ateiti, dėl savęs, svarbiausia, dėl savęs, ne dėl kito reikia daryti, dėl savęs, savo, tada pasi viskas gerai. Jis pasiruošęs, jis gaus tą žinias, jis jį pakeis savo gyvenimą. Todėl negalima daryti gerų, o ten būna, nuhakinti, pavogti, torintai kažką ir duoti žmogui ir jam pakenkia, nes jis nepasiruošęs tam spektru žinių, tai energetikai. Tiem rekomendacijom, pasiūlymams, metodikom, jis nepasiruošęs, jį gali sužaloti. Nusivaizduokite vaiką, pasodinti į mašiną ir, sakyk, važiuok, nu, 5 metų. Jisgi susižalos, jis nepasiruošęs. Nu, neturinčiam teisų taip pat. Tai va tas pats ir čia, ir čia rimti dalykai. Nesgi ten, kad tu išgirsti, tu bandai taikyti. O jeigu tu taikai, nesumokėjęs tų pinigų, tai reiškia, atitinka tavo asmenybės mastą. Ir aišku, tu naudoji ne taip, ne tą ir ne tada ir taip toliau. Ir sakai, ai, man neveikia. Ar ką nors dar. Bet tuo pačiu, kai žmogus ateina adekvačiai su įtampa, visada reikia pirkti tas, kas brangiau, kas per brangu. Nu, jūs irgi visi taip sakyt, ko norit visada, ne tą, ką gali sau leisti, norit visada tą, kas biškiai. Jo? Ne tą, ką norit sau. Jūsgi nenorit tas mašinos, kurie gali nusipirti už 500 eurų. Nenoritgi. Norit už 5000. Nenoritgi būtų, kad dabar, tarkim, išsinuomot galiu vieno kambario būtų, bet noritgi 3. Tai va, tai reikia, tai yra augimas. Tai va, tiek apie tai, kas nemokama, ne tik mokymai. Viskas, draugai, ačiū, buvot aktyvus, ateikite iš mokyklos klubo. Nes matote, nu, aš visada laikausi strategijos. Ir man patinka, kad, žinot, man svarbiausias dalykas buvo pradžioje ir manau jums. Kai tu turi tik tikėjimą ir vilti, kad tu ką supranti ir žinai ir darai, pavyks. Bet kai tu įsitikini daugybę kartų, tu įgauni jėgą. Ir todėl visada rekomenduoju turėti aplinką tinkamą. Nes tada jums nereikia tik tikėjimų judėti priekį. Todėl aš sukūriu alianso partnerius. Kad mes būtume kartu. Ok, pažiūriu dar. Mhm. Taip. Ok. Čia Liudmila rašo, spė, kartą savininkas laimingesnis ir paprastas tos įmonės darbininkas. Įvairiai gali būti. Čia nereikia nei žeminti, nei aukštinti. Jeigu yra specialistas, aš tada duodu verslas ABC. Reikia įsiaiškinti, kas tu. Jeigu, pavyzdžiui, aš nesu specialistas, aš esu organizatorius, kūrėjas, kuris kūrė projektus verslus, aš kuriu, aš laimingas kai kuriu. Tai kasdienis stresas, bet ar mažesnis stresas pas tas, kas dirba pas mane, pavyzdžiui, arba dirba su manim? Ne, bet pas jį kitokios užduotis. Ir jeigu mes savo vietoje, mes laimingi. Ir aš laimingas nuo kasdienio streso sprendimo taip toliau. Faktas, ir aš kaip savininkas šiuo metu 3 verslų. Nu, tai aš laimingas, Liudmila, labiau. Ir jeigu aš eičiau pas save patį dirbti, aš nebūčiau toks laimingas. Todėl nespręskit pagal save, žiūrėkit plačiai. Nu, reikia mokintis tokių dalykų suprasti. Taip, ok. Taip, Gedrius parašė, žodžiu, mokytis reikia. Būtent taip. Ok, draugai, ačiū dar kartą, nespėjau parašyti komentarų. Smagu jūs matyti, smagu jūs jausti, smagu jūs skaityti, pasidalinkit, paspauskit laiką, kaip jūs patiko, parašykit komentarus, nu ir visi ateikite iš mokyklos klubo, nes aš dabar tiesiu, dar mes valandą bendrausim jau tam, kas nori daugiau. Viskas, ačiū visiems, gero vakaro ir iki.